Tu išteisinimą, nes aš jaučiuosi visiškai nekaltas. Nieko nepažeidžiau, aš kaip tik nenoriu prašyti medalio, kaip tūkstančiai ten tų žmonių esančių, bet mes iš tikrųjų esame verti to medalio. Dėl to, kad mes būtent pamatėm, buvo blogai atlikta teisėjo darbą Versacko ir būtent tik tai mūsų dėka ta mergaitė yra, aš galiu tikrai garantuoti, kad ta mergaitė dar yra sveika ir gyva. Tik tai mūsų žmonių, visų, kurie ten buvo dėka. Tai jūs gražus minėjote, kad buvo pažiūrėjęs į palapinę, suvalgyti medelį ir išsigerti arbatos ir staiga viskas prasidėjo. Mes matėme, kaip jūs duoti pirmos eilėse, susikytas rankomis su kitais žmonėmis, tai taip išeitų, kad jūs galbūt teisme čia bandėte gudrauti ar kaip, teikdamas apie bandelį ar arbatą. Nu, žinot, tai vyko įvykiai ir ten buvom visą savaitę ir vieni valgė, kiti ten kažką tai kalbėjo ir taip toliau ir vėl kažkur tai čia, nu, aš sakau, aš visą tai, kad dėl ko aš atsidūriau pirmos eilėse, aš visą tai būtent motyvuoju tai, kad yra grinai atsitiktinumas, ne tai, kad aš ten specialiai ėjau ir būtent atsistojęs prie tvoros laukiau, kada ten viskas įvyks. Taip, kad, nu. Bet ar buvo planuota ta akcija, kad, na, neišleisti? Akcija buvo planuota nuo pat pirmos dienos, kadangi buvo, jau sakau, mes visi matėm žmonės, paprasti žmonės, neturintys teisinio išsilavinimo, jau matė, kad tai buvo pažeista, būtent mergaitės ta visa, nu, kaip, aš nežinau, kaip čia teisiklingai iš suformuluoti, bet jūs puikiai suvokėt, ką aš turiu omeny, ir būtent, sakau, tik tai dėl to, kad žmonės tai suvokė, būtent dėl to, kad mes nuo pačių pirmų dienų laukėm to, kad ar atiduoti mergaitės tankūnai, tai ne, ir mes tikrai būtume, sakau, ten, ir jeigu ir tankai būtume kritę ir po tankais. Tai buvo antri 91 metai. Tai žmonės turėjo tokią. Kiek kartų esate teistas ir už ką? Prie ko čia teistas? Aš jau visi teistumai senai įsibaigė ir aš jau 10 metų aš neturiu nieko bendro su jokiais kriminaliniu pasauliu, su jokiais teistumais ir ten senai viskas. Kaip aš ir kaip Zuokas sako, jeigu jūs apie mane pasakysit, kad aš esu kad buvęs nusikaltėlis, aš jūs paduosiu į teismą, nes mano teistumai visi baigės. O Zuokas, aš manau, tai yra grinai tautos nusikaltėlis ir jūs jam nieko negali padaryti, o mane kaltina kažkokiais tai teistumais, kurie tai buvo. O sakykit, policija minėjo, kad pas jūs yra labai daug apie ką bylų ir vengia tai. Tai irgi savotiška protesto akcija, kadangi jeigu jūs stebėsit, yra, aš ir dalyvauju dabar vienoje, dabar laidoj buvo kakadu ir mes filmavom, kaip yra kaip čigonai, kurie nemokėdami nei rašyti, nei skaityti. Gali šitą savivalstybę išdūrinėti per visus galus ir ta prasme, ir lik nenubausti. Tai vat aš norėdavau, tai irgi mano pažeidimai yra administraciniai, o ne kelių eismo taisyklių. Aš pažinėjau 20 metų ir nesu ne vienos avarijos padaręs, ne vieno rimto kažkokio, tai ten kažkokio incidento gatvė ir dar kažkas. Su laikas stengiuosi būti tolerantiškas, draugiškas ir taip toliau. Ir visi tie pažeidimai, tai yra grinai dėl to, tai yra mano protesto akcija būtent. Aš taip protestavau. O tai jeigu, kaip manote, kad visi